Visiškai atsipalaiduoji. Visiškai rami. Apie nieką negalvoji. Atjungi smegenis, galvą, emocijas. Dabar klausysim tik savo kūno. Kągi tavo kūnas parodys, kokį signalą duos? Dešimt. Tavo kūnas darosi sunkus. Devyni. Tavo galva labai sunki. Aštuoni. Kaklas, pečiai, rankos darosi sunkūs. Septyni. Ir krūtinė labai sunki. Tu grimzdi vis gilyn ir gilyn. Visiškai atsipalaiduoji. Šeši. Pilvas tavo taip pat labai sunkus. Penki. Klubai, dubens kaulai irgi labai sunkus. Keturi. Nuo galvos iki kojų. Visas kūnas sunkus. Trys. Ir kelienai darosi sunkus. Du. Tu grimzdi vis gilyn ir gilyn. Visiškai atsipalaiduoji. Vienas pėdas irgi labai sunkus. O dabar suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir tai susijungti su savo pasąmoniu. Pažiūrėsim, kad tavo pasąmonė norės mus nuvesti ir ką parodyti. Trys, du, vienas. Buvo keistas duris į skrandį, bet toks vienas. Gerai, labai gerai. Žiūrim, kas tą durį Džiuljetai darė. Kokia tai emocija? Kas ten yra susikaupę? Kokios energijos, kokia spalva? Iš kur tas dūris parėjo? Kas jį paleido, 3-1? Ieškok erdvėje. Kažkaip tai sukasi viskas, bet iš lėto sulėtink vaizdą. Iš kur parėjo dūris? Kokia tai emocija? Kokios energijos? Pirmas žodis tai kaip jaudulys būtų. Gerai, kas tą jaudulį daro, kodėl jaudulys yra Džiuljetai? Ko jinai pergyvena? Ko jinai jaudinasi? Jin bijo kažką pamatyti, jin bijo kažką sužinoti. Taip, taip kažką sužinoti. sužinoti. Gerai.
O kodėl taip smarkiai bijo kažką sužinoti? Kodėl tas žinojimas Džiuljetą gąsdina? Kodėl ta informacija gali išgąsdinti Džiuljetą? Nes juk Džiuljeta gali susitvarkyti su bet kuo. Džiuljeta gali išspręsti bet kokią problemą. Dėl ko jinai bijo informaciją sužinoti? Kas Kažkas gąsdina? kitas gal bijo, kad aš sužinosiu ir išspręsiu. Va, Taip, taip, kažkaip. taip, taip, pat aš tą noriu nuvežti. Surnuolė, šaunuolė. Būtent. Aš sakau, kad Džiuljeta, bet aš noriu, kad išlystų tas, kuris iš tikrųjų bijo. Aš jį dabar traukiu iš olos. Vinioju. Bet jis ir skrandžio lipa man kažkodėl. Nu, va toks jausmas, kad iš skrandžio jis traukiasi. Skrandys įsitaisęs, ten jam gera terpė, jis ten labai jau džiaugiasi smarkiai. Jis ten net susikūrė savo visą energetinę terpę, užgožė visą žarnyną, visur tenais, į karalius karaliauja. Kas ten per aštunkojis? Kas ten per gyvatė? Kas ten per demonas? Kokia rūšis? Kas ten apsigyveno pas Džiuljetą 3-2-1? Kažkoks šliužas, Užas, nu toks užas. kažkoks toks jo. Glitiškas kliūzas. Taip, Taip. kažkoks ta. Šaunuolė, šaunuolė. Pagaliau Džiuljeta identifikuoja šitą šliužą. Kada tas šliužas apsigyveno pas Džiuljetą skrandy? Jis dabar suspurdėjo. Kada jis apsigyveno 3-2-1? Kokiu momentu jis instaliavosi tais? Nu, pirma mintis buvo seniai. Nu, Mhm. bet momentas, nežinau. Bet tas Seniai, taip seniai pat. toks abstraktus labai man skambi, seniai Taip, reikia gerai, kaip. seniai. Gerai, seniai. Seniai tai reiškia šioje reinkarnacijoje, kada vaikystėje? Taip, taip. Vaikystėje, aha. Jaunystėje gal, jaunystėje kažkur, vat, nežinau. Baigiant Buvo. mokyklą ar Taip. išvažiuojant, vat, kažkaip, vat. Ir kaip tas šliužas pateko? Iš kur tas šliužas? Kaip jinai apsikrėtė? Kaip Džiuljeta apsikrėtė? Per ką jinai užsikrėtė? Kas jie įstatė tą šliužą? Iš kur jis peršoko? Iš kur jis Vanduo. instaliavosi? Ateina žodis vanduo. Per vandenį. Per vandenį ateina ta astralinė būtybė, tas šliužas buvo gal mažiukas, buožis kažkoks ir dabar užauga jisai. Kažkokia pradžia jo buvo padaryta per vandenį. Labai gerai. Jis minta dabar. Kuom jis minta? Kokiu brūdu jis minta? Kaip jis valgo? Ką jis daro tenai? Ką veikia pas Džiuljetą jisai? 3-2-1. Kokia jis energija minta? Toks jausmas, kad pradžiai tai kaip ir, nu, gal kol užaugo, nežinau, bet jis kažkaip toks, nu, nebuvo piktybinis ir jisai, nu, vat, ką gaudavo tuo, dabar jau kaip ir mane pradėjo jau ėsti, kaip čia. O labai gerai pasakė, aš norėjau va tų žodžių, kad iš tavęs išgirti. Taip, nesmagu net nu, pasakyti tos žodžius, bet. Nu, nieko, nieko, viskas normaliai. Atjunk bet kokius va tos emocijos, ar ja? Mes dabar jį studijuojam, nes mes norim suprasti, kaip jis tave ėda dabar, supranti. Tai kokia tavo gyvybinė energija traukia, iš kur? Iš kur jisai tą visą energiją susirbė? Vat iš tavo paėma iš tavo kaulų sistemos, iš kažkokių tai audinių, kažkokių organų, į ką jis nusitaikęs, iš kur jis ištraukė dabar visą tą jo tinklą, pažiūrėk, iš kur jis siurbės ir didėja, iš kokių organų, iš plaukų, iš odos, iš kur jis ima tą visą energiją, 3-1. Visą tinklą jau nuskaitė. Dabar mano skrandis pasidarė toks kaip. Nu, kaip kokio nors, nežinau, karvės kepenys. Toks, vat, rūdas, glitus, toras skrandis. Nu, kažkoks kaip ne mano, ne? Tai jis reiškia visą mano skrandį pirmiausia. Taip. Uzurpavo. Užgrobė? Uzurpavo jo. Labai. O šitą, o dabar tai jau eina, nu, į visur tie, nu, kaip čia,
jo kanalai ir kaip čia pasakyti Tai tokius. kanalai, kanalai, labai gerai kanalai, aha, triūbas tos kanalai. Bet jau dabar tai visur. Nu ir į galvą, ir į rankas, ir į kojas, visur kažkaip tai daug visko. Fui. Nu čia tai fui. Nežinau, taip nesmagu. Nieko, ramiai, ramiai. Mes jį dabar anuliuosim su šviesa ir mes jį išimsim, ištrauksim, ar ne? Jisai įsivysė, jis hosta, jis užgrobė Džiuljetos visą kūną. Jam ten geros sąlygos. Kokios tos geros sąlygos? Tai reiškia, kad jisai prieina prie visų tų organų, jis pradeda didėti, plėstis, augti kaip koks grybas, kaip koks parazitas, jisai parazitas čia yra. Ir jisai nieko nebijo. Per fizinę plotmę, ką tik bedarytų Džiuljetą, jis nebijo. Nes jam reikia atimti energiją. Mes negalim susidoroti su parazitu vien tik su tablete arba antibiotiku. Mums parazitą reikia identifikuoti eterinėje erdvėje. Tu šaunuolė, kad jį pamatytum. Tai va. Jis dabar iš visur viską traukia. O tu dabar užsidedi pirštinės. Ir dabar trauk iš to skrandžio jį. Tiesiog lupi atklijuoji nuo visų sienelių su visom gleivėm. Susirbi. Visus jo palikuonis, visus prisirišimus, visą jo tinklą iš visų organų ištrauk, iš visų ląstelių, neurosistemos. Iš nagų, plaukų, iš visur tą grybą, tą parazitą, tą gleivę, tą būtybę rauni. Ir meti juodą skylę. Tu daugiau nebeleidi jam būti tenai. 3, 2, 1. Net skrandis vartas, atrodo. Taip. Įsivaizduoju. Įsivaizduoju. O dabar, Džiuljeta, tau reikia išsiskleisti, pasidaryti iš tavęs, iš tavo kūnų girliandą. Tu dabar išsiskaidai, kai aš tau duodu komandą ir aš noriu, kad tu pažiūrėtum, kad tas gyvis nebūtų išsidalinęs kitose erdvėse ir juostose. 3, 2, 1. Išskaidai save ir tikrini, skenuoji. Ar jis nėra pasidauginęs kitose tavo juostose ir erdvėse ir egzistencijose bei dimensijose? Atsakymas yra, tik tai nėra. Sutrauk šitų gerai. Atsakymas yra. Tai tu duodi komandą savo pasąmonį, sutraukti jį, sunaikinti jį, suspausti į vieną kamoliuką ir kamoliukas atsiranda prieš tave ir tu tą kamoliuką išmeti juodą skylę. Tu nori save išsivalyti. Tai yra įsakymas. Ar atsirado kamoliukas? Taip, juodas toks. Juodas. Nesmagus, bet yra. Taip, taip. Mes kai dabar, 3, 2, 1, šaunuolė, labai gerai, puikiai. Net kumščius suspaudžiau, kaip. Kaip nori spaudą, ne? Labai gerai. Vėl save suvarai vieną vietą, vėl padarai vieną egzempliorių iš tavęs, tą gėlendą suvažiuoji. Ir dabar šviesa, dabar pilianti virusinė šviesa, ant visos tavęs duša, liejasi per pakaušį. Gaivumą tokia. Tai plaukus, akis, veidą, nosį, gerklę, ausis. Dabar visas tas dušas teka į vidinius organus. Bronchai, plaučiai, širdis. Visi kiti organai, kasa, kepenis, inkstai, pūslė, pankreas. Žarnynas, skrandis, gimda, visi organai, visos ląstelės, kraujo sistema, limfa, audiniai, raumenis, sausgyslės, išdegina
visus algoritmus, kur būtų tas grybas ar ta būtybė įsitaisius. Dezinfekcija vyksta. Imuninė sistema įsijungia ir pradeda dirbti. Ir visas atliekas srutas, kurios nubėgo, susirbi juodą skylę. 3, 2, 1. Imuninė tai buvo taip kamputį susitraukus, tokia, kaip paminėjom, tai toks, kaip kad mojuotų rankelė, čia aš maža. Pagaliau mane, aha, atkreipi dėmesį. Išlaisvinai mane, ne, nuo to bisto. Aha, šaunu, Lietuva. Bet tai baisu buvo. Nu, aš viskas esu... jau buvo, viskas. Labai gerai, šaunuolė. Labai gerai, tu čia labai gerai, puikiai. Dabar eisim į šitą prisiminimą į Izraelį. Ir apsinuodymą. Aš noriu, kad šitą prisiminimą gerai ir šitą įvykį išanalizuotum, eterinė atvej. Tu keliauji į Izraelį, kai vyksta apsinuodymas. 3, 2, 1. Kas vyksta tavo viduje? Kokia bakterija bacila įsivysi? Koks parazitas? Aš fiziniai plotmėjai galvojau, kad nuo lietuviškų dešrų, nes ten buvo toks situacija tokia. Bet kai čia pamatau, kad vanduo ir greičiausiai, kad iš krano vanduo. Nu, tiesiog ar geria. Ar dantis gal net va, ateina dantis valantis. Jo, va, tokia mintis atėjo. Man buvo tas pats Afrikoje, kol aš susigaudžiu, kad negalima netgi iš krano dantų valytis. Ir tada aš virindavau vandenį ir tik tada su juo skalaudavau ir valydavau. Taip, man bakterija irgi įsivysi. Nu, va čia tuose šiltuose kraštuose tai būna. Nuo vandens. Ir visokie grebeliai. Tai va tą bakteriją dabar deginam, švitinam su saulės energija. Kaip atrodo tavo inkstai ir kaip atrodo pūslė? 3, 2, 1. Važiuojam tenai. Žiūrim. Nu, pūslė tai buvo sugadinė, taip ir likę kažkokie vat, patamsėjimai, nu, vat, kiek dabar jau, matau. Jau, kas esu patamsėjimų šaunuolė ir dabar valom. Valai su savo rankytėm, su savo šviesa. Gydai tą pūslę. Atstatai jau visas audinius. Mūsų visi organai gali autoregeneruotis. Jie gali atsistatyti be jokių problemų. Išvalai tą savo pūslę. Nukenksmini visas bakterijas su šviesa. Tiesiog rūžavo viskas turi pasidaryti. Pakeisti spalvą. Ištrauki bet kokią tamsią spalvą ir išmeti. Nu, gerėja situacija. Ar pūslė ir inkstai turi tą pačią vibraciją, tos pačios bakterijos, to pačio parazito? Pūslė ir inkstai, ar ta pati informacija yra? Atsakymas buvo ne. Tai kas tada bet inkstai? Nieko nematau. Vat inkstai kažkaip gal iš anksčiau. Gerai. Kokios ten sukauptos energijos inkstose? Kokios emocijos? Trauk iš inkstų, valai tuos inkstus. Inkstai taip man nuo vaikystės buvo daug problemų, bet buvo kažkurio metu praėję. Gerai. O dabar čia viskas aktyvavosi, turbūt, vat, nu. Taip, nu, normalu, įsijungia mechanizmas, taip. Tai vat, nuo vaikystės tie inkstai. Ir kasgi buvo Džiulietos inkstam nuo vaikystės? Kokia čia eina programa, kokia informacija eina iš kitų gyvenimų, kokias patologijos? Jo, iš kitų, vat, kai paklausėt, iš kur eina, tai vat, nu, atsinešiu, žodis buvo, atsinešiu. Tai dabar tu neutralizuoji šitą informaciją. Tu anuliuoji failus, ištrini, anuliuoji gydytojų failus, anuliuoji šitą informaciją sergančią, inkstų, patologijas.
Ir ar yra kažkokia laboratorija, kurioje su Džiuljetos inkstais kažkoks interferentas darbuojasi 321? Yra. Važiuojame į tą laboratoriją. 321, ateiname į laboratoriją. Džiuljeta guli ant gulto. Kas vyksta su jos inkstais? Dar iki inkstų jie nepriejo, bet jie, nu, ruošiasi kažkaip, nežinau, jos ne tai išpjauti, ne tai įdėti kažką į juos. Jo, jie ruošiasi integruoti, jo, atėjo žodis integruoti. O kas tie jie? Nu, vat, matau vyro baltų chalatų. Su nuim kepurė kažkokia. Gerai, vyras su kepurė, nuimi dabar visą filtrą ir pamatai jo tikrą būtybę. Ar tai yra reptiloidinės kilmės ar pilkių 301? Nu, reptiloidas. Labai gerai, vyras reptiloidas gydytojas, aha. Reptiloidas, taip. Ir šalia dar tokie mažesni, bet jie kaip asistentai, sakykime. Nu, ką jiems sako, tą jie daro. Tai tam reptiloidui sakyk, duodi man dabar mano failą, kur yra mano failas, mano dosie apie inkstus. Ir anuliuoji viską. Papkiai. Papkiai, duodi man tą papkę, dabar nes jau čia jinai mano, aš jau ją pasimsiu. Ir tu dabar anuliuoji visą savo, visą machinaciją, ką tu man idėjai, prilipdėjai prie tų inkstų, padarėjai, tu gražini mane, regresuoji pradinę padėtį, taip kaip mane atvilkai čia į šitą laboratoriją. 301, grįžta viskas į pradinę padėtį, inkstai visiškai normalus. Jokios. Ir aš atsistoju ir nuėjau kažkaip, va taip, nuo stalo, kaip ne. Taip, taip ir turi būti. Jie kaip sustingia, nieko nei jie daryti galima, nu. Ne, čia viskas. Ne, jie negali pulti, ne, jau viskas. Mes tu identifikavai juos ir tu vadinasi sustabdė jų veiksmą. O čia ir yra tie ir nerdvė. Mes identifikuojam parazitą ir mes jį sustabdom. Su. Jie daugiau tu negali nieko daryti. Nes jau veikia prieš tavo laisvą valią, nes tu jau juos matai. Kol tu jų nematai, kol tu nežinai, kad jie ten yra, jie darbuojasi nirtingai, viską daro to, kol tu čia galus vos netiduodi. Supranti? Tavo kūnas šaibo maina, bet tu jų nematai. Ir tu kaip tu dabar, jeigu nematai, kaip tu jiem pasakysi, kad nustot dirbti. O kai dabar panerį į telepatiją, Džiuljeta, tu juos akis į akį pamatai ir pasakai, stop, viskas, aš pasiemu, regresuoju atgal, gražinat. Atsistoji ir nuėjai. Išeinam iš tos laboratorijos ir išmetam su visu failu 321 į juodą skylę. Gerai. Kokia yra patologija pažymėta pas Džiuljetą? Mekašinius rekordus sutvarkom su inkstais, pūslė, kepenim, visais vidiniais organais. Kad nebūtų jokios parazitozės šituose vidiniuose organuose. Kas ten dar yra įsiveisę? Kaip žalia spalva tokia užlėjo. Gerai. Aha. Ta žalia spalva yra tavo, ar ta žalia spalva yra toksinė, 301? Mano. Mano. Gerai. Tai va ta žalia spalva pradeda dabar gydyti visus organus vidinius. Jinai keliauja kaip gydomoji energija. Perdirba visą negatyvą energetiniam lygmenį, kuris pereina į fizinę plotmę ir Džiuljetos kūnas gyja sveiksta. Visus algoritmus ištraukė. Detoksą dėdė, antiparazitinės formulės integruojam, aukštas dažnis. Gera labai. Labai gerai. Dabar einam į kepenis. Krūtinės ir lengvumas ir gaiva tokia kažkaip toks. Einam į kepenis ir pažiūrim kepenytės. Kasgi su jomis yra, kiek toksinų yra užsilaikiusių kepenyse? Kažkodėl nėra daug. Viškai yra, bet labai gerai. Netrodo bet daug. Labai gerai traukit, tada tą visą, ko nėra daug, bet ištraukit. Su sieteliu, su šviesa pravažiuoji per kepenis, atstatai visus fermentus ir kad kepenis įgautų savo normalią veiklą. Antiparazitinę įdedi ir visus algoritmus
Bet kokių parazitų, kurie nori kėsintis į kepenų audinius, anuliuoja ir sudegini su šviesa. 3, 2, 1. Čia dar kažkur buvo gyvatėlė, nesupratau staigi kažkaip tai, ar jinai bėgo, kažkaip A. tai vat. Nes kai kėlė energetiką, šviesa ir jinai plovėsi. Taip, kažkoks taip. Toks jo, vat, nedidelė, bet tokia gyvačiukė tokia. Labai net nesupratau gerai. Iš kur, bet gal net ir iš kepenų išlindo. Labai gerai. Mėti tą gyvačiuką iš karto. Dabar žiūrim tavo skystinės terpės. Per kur ta visa bakterija, bacila, zaraza važinėja? Per skystinės terpės, per kraują, per limfą. Kur jinai yra dar įsitaisyti? Limfa. Limfa atėjo dar. Labai gerai. Į limfą dabar krauni daug saulės šviesos. Į limfą tokia auksinės spalvos prikrauni, kad tenai nebeįmanoma, tenai jinai, nu, vienu žodžiu, išgviešta. Nebėra gyvybės, neįmanoma jai daugiau, nes tu limfą, kuri buvo rūgštinė ar užsiteršusi, tu dabar ją prašuntuoji tą limfą, pervarinėji limfą ir ją užbūstini. Ir išjudini visą limfą. Ir jinai išmeta visą šitą brudą iš tavo kūno. 3, 2, 1. Atsikrato visais brūdais. Taip gera, kad toks net dėkingumas užplūdo, net nesu. Gerai, šaunuoju. Kažkas tai užsikūrė kažkas, nu, nežinau, labai. Labai gerai, šaunuolė, labai gerai darai darbą savo. Energetinis gydomasis seansas yra. Gurguliuoja net pilvas. Labai gerai. Ten vyksta energijos, mainai keičiasi, atsistatinėja, autoregeneracija vyksta. Dabar pažiūrėsim, kas yra vat, su plaukais, kaip sakai, nes plaukai yra toks dalykas, kad plaukai paskutiniai eiliai gauna maitinimą. Mūsų kūnas yra užprogramuotas taip, kad pirmiausia visas maistas, kaip pasakyti, benzinas, kurį mes jau savo pakrauti, įdedam per burną, visas tas maistas, maistinės medžiagos pirmiausia turi pasidalinti į svarbiausius organus, nes tie organai turi funkcionuoti. Ir tik tai jau ant pačio galo, kas lieka, išsisklaido ir pakyla iki plaukų. Plaukai kaip paskutinis etapas, kuris gauna maistinės medžiagas. Tai jeigu mūsų žarnyras yra nešvarus ir jame yra daug parazitozės ir parazitai maitinas ir suėda visus, nu, maistinės medžiagas, plaukučiai nebegauna tų visų mikroelementų. Tai mūsų tikslas dabar išvalyti visą žarnyną. Nukapotos pas mane jungtys iš vis atrodo, kad plaukai atskirai ir jie gyvena tik tai iš to, ką gal neturėjo, ar net nežinau, kad nu iš va. Savų resursų. Net tai, keista kažkas. Kasgi nukapoja tas gijas, kodėl iš žarnyno, kai pasimaitino visi organai, kodėl nepatenka iki plaukų. Kas džiulietos nukapoja plaukų maitinimas, 3-2-1. Kur sustoja tas ryšys? Kur ta energija nustoja tekėti? Kurioje vietoje jinai užspausta? Kažkas, uf, kaip čia pasakyti dabar. Analizuok, nes... Na, toks jausmas, kad, nu, vat, negražiai pasakysiu, kad, vat, šuduku siuntė link plaukų, ne, ir ten užsikišo viskas, kaip čia, ir paskui, vat, atsijungė iš vis tas siuntimas. Nu, įdomiai, čia net... Tie šudukai, tai atsiprašant, tie kažkokie kokias toksinės medžiagos, kažkokie toksinai ir kažkas tokio, jo, kažkas tokio. Ir nežinau, gal net šito. Tuštinasi,
tuštinasi, miršta, dauginasi, plečiasi, va tie visi Jo. toksinai. Tai Ir dabar tas kažkodėl kiaušinis pas mane į galvą, jo. suvažiavo į galvą. Tai dabar tu pasim tokį švirkštuką savo ir susisirk visus tos šudukus su švirkštuku. Atklijuok visus tos kamštukus. Taip. Išmeti tą švirkštą vėl pilną, kitą pasiemi. Ir viskas siurbeliuoji. Siurbeliuoji visas tas grandinės. Visą šitą kanalą. Dar net nugremžiau tą paviršių, kaip čia. Taip, Bet čia gerai. iš vidaus aš matau tą visą, nu, Taip, aha. kaukolės pusę, nu, dvie. Gerai, gerai. Sutvarkai viską tvarkingai, kad nebūtų jokio atjungimo. Ir tada paduodi tą srovę, energetinę srovę nuo žarnyno. Kraujas kaip perneša limfą, kraujas išnešioja visas tas maistinės medžiagas ir dabar viskas patenka per kraujagysles į plauko gal tuos cibuliukus, tuos svogūnėlius. Svogūnėlius. Atrodo, net pradeda spindėti, ar kaip čia. Švarnuolė, labai gerai. Energija patenka pagaliau. Pagaliau ateina energija. Ir jeigu koks nors grybas ar kepūrė ar kas nors dar užsidėjęs ant pakaušio, ant galvos pačios prilypęs, pažiūrėk sluoksnius, tai perskrosk. Patikrink, ar nėra jokio sluoksnio kažkokio kaip kepūrė, kad kaip skalpas net nematytum. Jeigu yra kažkokia grybo kepūrė, viską su šviesa nutraukė, nuplėšė ir išmetė. 3, 2, 1. Ir net atrodo į dušą norisi atsistot, kad tiesiog nu, tokia srovė kaip duotų, kad viską išneštų. Nes... Atsisto po dušų, padarom vėl dušą, antivirusinį dušą ir ten duodi tokią srovę, geltonos energijos auksinės, viską neša nuo pakaušio ir pakaušis pradeda kvėpuoti ir plaukai atsigauna ir visur patenka energija ir maitinimas. Ir visas srutas, kurios nubėga, kai tu valaisi į juodą skylę. Kad neliktų nieko Džiuljetos eterinėj erdvėje. Ten turi būti švaru. Nu, švaru, dabar jau švaru. Nu va, kokia šauna. Net Skaniai. sunku tikėti, net, nu, kaip čia pasakyti. Gerai, Tai labai. tie gera, kad gera. Labai gerai, kad gera, vat kokia šaunuolė. Bet tu čia tik pati darai, Džiuljet. Tu žinai, kaip mes esame, žmonės patys susirgam dėl savo kaltės ir patys mokam pasveikti. Dėl savo žinojimo. Supranti? Kai tu nežinai, tu susirgi. Kai tu žinai, tu pasveiksti. Viskas. Čia yra stebuklingas mūsų kūnas. Bet taip sunku pasveikti tiek ir stabdžių visokių. Taip. Faktas. Krauna visus stabdžius dabar, visus toksinus, visus antibiotikus, ką sugėri, visą jų informaciją, visus skiepus, kada buvo į mažą mergaitę ir mums subadė visus kaip kokius paršiukus. Tai vat visą šitą mechanizmą, kuris tau buvo suvarytas į tavo sveiką kūną, viską dabar ištraukė. Nes ten yra energija, toksinė energija. Atlaisini savo kūną nuo šitos informacijos. Nes per kiekvieną įleistą skiepą įėjo informacija, kuri ištoksina visas ląsteles pažiūrėt. Išsivalai.
Ir Dabar net. tokia gaiva liko, tokia gera gaiva. Taip. Krūtinė, pilve, visur. Tai atsidaro visur čakros. Visos čakros turi būti atviros. Nes čakra tai yra indas, į kurią patenka energija. Ir ta energija turi nukeliauti iki organų. Tik tada organai funkcionuoja. Jeigu čakros uždarytos, užkrautos, smalos pridergtos, į organus nepatenka, jie pradeda sirgti ir jie pradeda signalizuoti. Tai vadinasi uždarytos čakros. O tu dabar atveri jas visas plačiai. Įeina gūsiai energijos iki visų organų da keliauja. Per savo kompiuterį, smegenų kompiuterį įjungi visas programas, kad kiekvienas organas atliktų sinchroniškai, harmoningai savo darbą. Taip kaip priklauso, taip kaip išėjai iš šaltinio. Nes tu esi perfekt. Tobula būtybė, tobula kosminė būtybė. Pas tave viskas turi veikti pagal harmoniją ir balansą. Viskas turi būti sustyguota. Harmoninga. Ir gijimo procesas dabar įsijungia, gijimo kiekvienas ląstelės audinio raumens, kiekvieno organo gijimas, pasveikimas. Prisipildai baltos šviesos. Keli savo vibracijas, savo dažnius. Išplėti savo erdvę, išsiplėti, padidėjai, dar labiau save įsididini ir žiūri kiekvieną sistemą, kaip jinai spindi, kaip teka visa neurosistema per tavo visą kūną ir iš neuronų paduoda į visus organus informaciją. Nepaveikta viruso, o aukštos vibracijos ir kiekvienas organas pradeda gyti. Tokios vibracijos, kai kur sukūrėjai, dar kai kur vangiai, bet jau. Škau, tai padėk tenai, kur vangiai sukasi. Pagalbos gal reikia. Kažkaip viršūgalis atsvangokai. Nu va, nutrauk šitą tokį sukuriuką už kur. Nutrauk, kas įstabdo, kas įblokuoja, kas įspaudžia. Inercija įsuk. Prisiminimai atėjo žodis. Nu taip buvę, matyt, prisiminimai. Tai viskas bus gerai. Labai gerai. Tai tuos prisiminimus paimk ir paleisk. Ištrink su trintuku ir tuos prisiminimus paleisk, kad jie nebestabdytų šitos energijos. Taip, normalu. Visus atsipalaiduok nuo senų kažkokių tai prisiminimų. Puikiai. Jie visiškai tau nebereikalingi. Jokios naudos žilietai neduoda prisiminimui. Tik slegia, spaudžia. Smirdi. Smirdi tikrai. Taip, nes jie yra, nu kaip, supranti, kaip senas bezdalas sutrūnės. Nu, žinai, kaip pastovi 3 dienas, arba svogūnas supuvęs. Tai va tokie ir prisiminimai mūsų. Nes jie nieko, geri prisiminimai, tai jie išgaruoja, net nesilaiko. Jie nesuspaus tavo čakros. O senas prisiminimas, nu va, kaip supuvęs svogūnas, žinau. Fui, mesk juos visus. Ir kas minta tas prisiminimas? Net negaila visai be jokio gailesčio. Be jokio gailesčio, taip. Kas gražu, tą viską mes pasiliekam. Bet tas, kas gražu, kažkaip aukštai pakilėja ir mūsų nespaudžia. Tai kas negražu, mus prislėgė. Tai vat visa šita, kas negražu, negeri prisiminimai, žemas vibracijos, emocijos, nuoskaudos, apgaulės, įskaudinimai, žaidimai kažkokie tai.
žmonių Čia dar ir pasakyti kažkokias. krūtinė. Taip, čia dar ir krūtiniai buvo viso šito. Va, O, matai? tiek. Och, tu prisikaupus. Och, šiupeliuok su šiupeliu, viską lauk. Nereikia mums čia. O ką mes visą šitą laikom, kaip pagalvoji, ar ne? Kai pradedi nagrinėti, analizuoti, galvoji, koks du durna aš gal čia laikyti šitą supuvusį svogūną. Fui, kiaušinis padvėsęs. Metam viską lauk. Jis dar užkištas, kad, kaip sakyt, kad neiškart matytųsi. Da prašaut reikia, ne? Duok tą visą lupeną. Va, užkištas dar, sakai, užplembuotas, ne? Kad niekaip tu jo neatsikratytum, tai čia jų darbas interferentų. Jie čia, žinok, užsementuoja. Pramuši dabar visus cementus, visus kamščius. Duodi fontanus iš savo vidaus, duodi tokius šotus. Duodi iš savo kristalo šotą. Šaunolė labai gerai darbuojasi. Ir pasakai, man nebereikia šitų senienų. Aš atsikratau, aš atgimiu. Atsikratau, tikrai atsikratau. Va. Ir iš. Anuliuoju ir atsikratau ir išmetu juodą skylę. Taip. Labai gerai. Nu va, kaip šauniai. Galim ir lengviau jau kvepuoti, ar ne, nuo visų šitų spazmų. Kažkokių tai. Grinai. Bet čia mes visi, čia ir aš taip pat, aš, mes visi, žinau, buvom prisirinkę. Aš kaip pagalvoju dabar 10 metų atgal, ką aš dariau, kaip aš elgiausi, tai galvoju, nu durno buvo, nu būtum galvoju kitaip, nu būtų tikrai taip nebuvo, ne? Atrodo, nu vat, protelio neužteko, reikėjo imti čia viską į širdį, nu, pergyvent. Dabar šiandien iš tą situaciją seną žiūriu visai kitokiam akim. Visiškai kitaip, lengviau. Nu, tada taip reikėjo, sakykim taip. Nu, matai, taip reikėjo, bet labai smarkiai. Pamokos, o tos pamokos va tokios mirdančios pasidaro. Traukiamės visą. Labai šauni čia Džiulieta pasidarbavai. Šaunuolė. Bet taip jau dabar ir virpesiai, ir delnuose, ir padai tokie turi. Ir net pilvas, nu, kad, nu, nežinau, kaip čia įvardinti taip. Nu, Vilniuje. Taip smagu. Jo, Vilniuje, va, Vilniuje. Taip smagu. Nes energijos taip ir veikia. Kai energijom nėra trūkėsio, jos va taip Vilniuje, žiūrėk. Mes va kaip nueinam, pavyzdžiui, mes mamą, kai vežam gydyti į eterinę erdvę. Nu, mamuk, sakom, kylam į saulę. Ir saulė, mes ten susikūrėm tokią erdvę su Alina. Kai ateinam prie tos saulės, mes atsisėdam šalia saulės. Ta saulė nedegina mūsų. Mes atsisėdam kaip į kokį gultą tokį saulės ir mes tada jaučiam tą vibraciją, va, tą vilnyjimą. Kaip saulė duodama, iš mamos išeina ją ir jos gydo visus kaulus. Ir mes dažnai tą solerimą saulės tokį va, ją nešam. Ir jinai taip gerai jaučias tada tą dieną, savaitę. Sako, mane vėl buvo nunešusios prie saulės. Jinai žino, jinai jaučia. Tai va, tu irgi dabar eini prie to saulės, įsitaisai tą gultą, užsidedi tokius akiniukus šustrus ir tiesiog mėgaujasi tom bangom. Ir padėkoji saulį, nes saulė dabar gydo tavo kiekvieną organą, kiekvieną sistemą, kiekvieną subtilų kūną, jinai banguoja, nes energijos tai yra bangos, virpesiai, vilnyje. Ir vyksta tas gydymas. Sveikėjimas. Ir mes pakviečiam daugiau žmonių, kurie, vat, kuriems reikia vat šito, kurie atsisėda prieš tą saulę ir tiesiog įma šitą jos energiją, padėkoja ir gydo savo kūnus. Aš tai kaip ruonis vartausi prieš saulę ir kitus kviečiu, kad, nu, atrodo, iš visų pusių, kad reikia, kad esi. Taip, ir iš nugaras, ir taip, taip, aha, čia jau gali vartytis, vartytis. Tai va, čia ta mūsų vieta tokia sukurta, kur mes nueinam ir ten bangavimas toks vyksta. Toks gydimas kažkaip, tai supranti, kaip kokios energijos, kaip dažnį, eina nuo kojų iki viršaus galvos ir vėl žemyn ir vėl banguoja, banguoja. Ir tu įeini tą bangavimą su savo kūnais visais.
Ir tada susisinchronizuoja su ta saulė, saulė pagydo. Nes mes esam saulės kūnai. Mums reikia tos energijos. Jei ten iškreipė, perkreipė, uždarė, padarė toksinį, tokią, nukę. Mums nesvarbu, mes dabar etierinį erdvėjį mėgojame tą tikrąją saulę. Ta tikra jos gydomąją energiją. Nu va, kokia kas. Mane, žinau, mane, kaip čia pasakyti, viršugalį man atspraksi kažkas, va čia niešti, net šaknelės užnyžo, žinai, jau viršugalis visas jau čia. Aha, grinai, net energijos vaikšto. Labai gerai. Labai fainai. Nes mes pakylam, mes mokam pakilti kitų vat energijų. Tik mes nepraktikuojamės, nepasitikim ir taip toliau. Ir visos vėl čia atina visą tą žemą dažnį. Tai va, dabar tu laikai aukštus dažnius ir gydai savo kūnus. Visiškai ramiai. Ar kažkokios dar tave emocijos slegia? Nu, tokia mintis atėjo, kas po to. Dabar tai labai gera, bet kas po to. Bet čia viskas, nu, kaip sakyti, kontroliuojama turi būti. Tai, po to, tai. Po to toliau vėl, po to Džiulieta vėl lėkia į tą saulę, vėl jinai tenai gydosi. Čia yra tavo procedūra, čia yra tavo meditacija. Susijungimas su tavim ir pabuvimas prie tos saulės. Nuėjimas į šaltinį, nuėjimas į džekuzį. Ir vat kai tu su dėkingumu vat į tavo kūną atkreipsi šitą dėmesį, kūnas pradeda sveikti. Kaip kokia stebuklinga lazdelė. Energijos vat pradeda sveikatinti tavo kūną. Ir abejonių nelieka, tada kažkoks toks pasitikėjimas, kad... Teisingai. O kai tu nusileidi vat į žemę, ta prasme, kai išeini iš telepatijos ir pakliūni vėl į matricinį protą, dabar nuinam pažiūrėti pas Džiulietą protę. Ar sėdi patarėjai protė, 3-2-1, ir kurie sako, kas toliau, 3-2-1. Yra. Aišku, tai kad yra. Išgabensim. Ką jie ten patarinė, ar jie turi kontraktų su Džiulieta? Ar jinai turi pasirašęs jų kontraktą, kad jie čia pastovi, jai duotų patarimą? Turi. Nu va. Degini tos kontraktus. Bet irgi jie iš tokio nepasitikėjimo savimi atsirado. Vat, kažkur sabėjojau, ne, ir kažkur vat, tada pinti atsirado kažkoks vat, gerietis, ale. O tu ir nukali tą gerėti. Ir iš karto, ne. Ne, neduodu tau reikšmį pasireikšti, neduodu net teisės tau pasireikšti. Taip. Išspardžiau. Labai gerai. Visi juodą skylę. Bet protelis tai toks biški kaip nu, toks susitraukęs ir toks kaip ir nejaukumas jame jaučiasi. Tipo, kas čia bus toliau, kas čia toliau. Protelis jau užsigando, tai dabar protelio erdvė pripildyk informacijos iš kosminių vat, šaltinių informacijų. Į protelį pripildai ir pasakyk, būk ramos, viskas bus gerai, pagal kosminius dėsnius viskas vyksta dabar. Ne pagal virusinę matricą. Bus toliau labai fainiai, jeigu tu būsi ramus, mes draugausim labai gerai. Tau bus faina, man dar fainiau. Nebūk egoistas. Nenorėk valdyti manęs. Baigėsi šitos dienos tau. Aš tau leidžiu būti mano erdvėje, bet tu manęs daugiau nevaldysi ir nekontroliuosi. Įsivaizduoji, kai rolė apsikeičia. Dabar Džiulieta yra bosas. Pati savo. Neprotas bosauja Džiulietai. O Džiulieta. Jos aukščiausias aš. Jos kosminis aš.
kuris turi neaprėpiamai didelę šviesą aplinkui. Ar dabar geriau? Ir geriau, ir kažkaip rūtelis neprieštarauja, jis kažkaip taip. Taip, okay, viskas okay. Viskas susitarėm, tai sakyk labai tada gerai. Kai bus darna, harmonija ir balansas, mes labai puikiai gyvensim vienam skafandrui. Visiems užteks vietos, tik tai interferentams vietams nebėra. Mums čia yra pilnai užtektinai erdvės. Juoduliams nebe. Parazitams nebe. Visus išgabensim. Šaunolytė Džiulieta, gerai tada. Vieną savo dalį gali palikti prie saulės, į krioklį nunešti, išsidalinti į podą krištolinį, sudėti autoregeneracinį. O su kita tavo dalimtų grįši savo fizinį kūną, palsėjus atsiregeneravus, pilna energijos išplėtus erdves, apsauga užsivedė. Trys, uždarai visus langus ir duris, diskonektinį, du, diskonektinį. Vienas. Atmerkė akytės.